Let's celebrate. If you know me, then you know where to find me. Off in the Bahamas with a bad one behind me. Now live it up, live it up, live it up. Baby, pick it up, pick it up, pick it up. And we gon' it's not our fault that we have all the ladies, but it's hard to see these ladies when your middle name's Equator. All around the globe, matter of fact, see you later. They're great, we're great, and we're world dominators, and we're also some smooth operators, and we go. Indėlės duomenų, kas jau kas, bet žiogas šou daryti tikrai moka. Ačiū, žiūrėkit, kiek Facebook'o balsuotojų. Tuo išsiaiškinsim, ar komisija mano, kad ir šokti moka taip gerai, kaip ir daryti šou. Puikiai, vėl laikų atsivedėt. 10, 8. 10, 10. 9. Aš visą laiką kažkaip tuos balus tarsi numušu. Aha, tikrai. Pasirodymas tikrai gražus, nuotaikingas ir labai kalėdiškas. Tik dėl... Ir